Labas vakaras, artėjančių švenčių išvakarėse TTT kazino Lietuvos krepšinio lyga beldžiasi jūsų ekranus. Šiandien netrukus prasidės rungtynės Pasvalyje, šis taškus per rungtynės tikrai turi būti labiau rungtynės po švenčių. Hernandesas, perdavimas ir du taškai. Čia Andrejus Agafonovas, du taškai. Ir štai toks blokas išrašytas, Julius Trubinas. Blokuoja Ramūnas Virka, kad tokia yra gynybinė komanda, kaip ir ankstesniais sezonais Dzūkija, ginasi agresyviai. Andrejus Urlepas, Kašiūrovas ir taip pat... Vienintelį prametė Andrejus Agafonovas, 5 tolimi metimai iš 10, o čia dėjimas iš viršaus, Nikita Belašovas. Komandos įžaidėjas, Žabui prisijungus, panašu, kad ir liks antro komandos įžaidėjų, o čia iš toli antrojo kelnio pabaigos. Olisevičius, dvitaškis, pasiekė tikslą. Ukrainietis prieš Rusą, Jurijų Trubiną. Agafonovo tolimas metimas ir taiklus. 6 sekundės iki atakai skirto laiko pabaigos, gražinamas kamuolys atgal, Navickas. Metimas yra taiklus. O Evaldo Žabas, iš Evaldo Žabo tikimasi agresijos. Čia blokas, Nikita Balašovas. Viskas. Dar kartą Danisevičius. O taip išjudino jis Dzūkijo žaidimą. 10 sekundžių Dzūkijai, Mačernis iš toli, 3 taškai. Dar reikalau, bet pavyko pristabdyti Dzūkijai šį krepšininką. O čia Julius Kazakauskas pelno 2 taškus. Stato užtvarą Andrejus Agafonovas. Ir čia norėtų pražangos. Puolant, o čia dėjimas iš viršaus. Visiškai laisvas Osvaldas Olisevičius, 3 taškai. Alejandro Hernandesas. Perdėjimas po krepšių ir blokas. Šiandien surinkęs 11 taškų. Atlikęs tiek pat rezultatyvių perdavimų. Laubendimas yra taiklus. Taigi šventinė pergalė iškovojo Pasvalio pieno žvaigždės. Sveikinimai šią ekipą ir jos ir galiams. Alytaus Dzūkijai užuojautą. Na, o visiems linkiu gražių sočių švenčių, kurios jau čia pat.